aš buvau nepasiruošus, nei aš pinigų turėjau nieko, aš net daiktų buvau nesusikraus, aš per vieną dieną apsisprendžiau. Ir man dar Aidas, mano buvęs vyras, gal tu Karolį palik, nes aš Karolį niekada nepaliksiu, nes aš jau jo daugiau nepamatysiu. Karolis išaugo į tokį, na, simpatišką, draugišką, jauną vyrą, kuris stengiasi mamą ginti. Ar jisai per tą laiką, kai jūs jį išsivežėt vieną būdamą į tą Ameriką, ar jisai jums nepriekaištavo niekada? Nežinau, kad atrodo, jam, jis kaip ir, nu, aš kaip ir prieš važiuojant pasakiau, sakau, ką, man atrodo, jau reikia, jis kaip ir, jau ir 13 metų buvo protingas, kad man atrodo, jau reikia važiuoti, o jis jau ir tada jis tik sako, mama, greičiau važiuojame. Ir aš atsimenu, sakau, Karoliuk, tai tu pasimk savo geriausius daiktus, kas jau tau atrodo vertingas, susirink drabužius, kas jau tau patinka, kuriuos dėvėti, tai jis taip pat viską susikrovė į savo lagaminą. O Amerikoje tai jis niekada nepriekaištavo, nes aš stengiausi iš tikrųjų, kad jis viską turėtų. Tik aišku, iš pradžių tai buvo sunku, tai supranta, tai jie nori draugų tokio amžiaus, 13 metų. Tai jis ir kalbos gerai nemoka, tai jis viduriniai mokėsi ir šiek tiek rusų ir šiek tiek anglų, bet tai čia pas mus tą anglų gerai taip nemoka, na, 13 metų. Bet tai žinau, tai vaikui daug paprasčiau išmokti kalbą negu man. O tai iš ko jūs, kaip jūs greitai, nes jūs išvažiavote ten, nei vizos, nei... Ne, vizą. Jūs vizą turėjote? Ne, tai rūta, taigi ta supaprastinta vizos gavimas, tai internetu užpildė ir gauni vizą. Tai aš iš karto susitvarkiau tą pačią dieną, gavau tą leidimą. Per vieną dieną? Iš karto, man atrodo, valandą gal. Aš ir tėvam buvau lygiai taip pat palikus, nes tas vizą galiojo dviejus metus. Tai aš kiek suprantu, prokurorai suprato, kad tėvai atvažiuos į Ameriką.